Sveiki visi, čia Antis Gaming ir šiandien mes žaidžiame Sky Factory 2, taigi jubiliejinis epizodas, 30 epizodas ir ne veltui. Dėl to, kad šiandien mes kaip ir tokio jubiliejaus proga nužudysim Ender drakoną. Taip, praeitą epizodą mes gavome End portalo, jeigu kas nematė, tai mes praeitą epizodą labai smagiai darinėjom lucky blokus ir skau komentarų, kad nori, kad daugiau darinėčiau, tai gal netgi... Gal po kiekvieno epizodo aš galiu atrysiu kelis tokį blokus. Na, gal ne po šito, nes šitame epizode aš dysiu vėl drakono, čia toks kaip ir bus ypatingas epizodas. Bet, na, aišku, kaip visą tai, ką parodysiu, ką padariu už kadro. Aš turiu seniai žaidžiau Sky Factory, ta prasme. Nežinau, ką čia aš netgi pasidariau, ką aš jums rodžiau prieš video. Tai yra praeitam video. Ko nerodžiau, tai tikrai nerodžiau šitų pasidariau. Yra... MA conversion monitor ir tarkim aš ant jų paspaudęs kitą vietos pusę galiu pasidėt ir išsiim daiktus, tai kažkaip labai kietai. Turim 70 milijonų cobblestone, 113 tūkstančių kvarco, 18 tūkstančių goldo, 50 tūkstančių hoje. Turim daug stuff ir dar palikau du. Tai reiškia šituos, aš nežinau, ko jos du įdėt. Tai žodžiu, komentaruose laukiu jūs pasiūlymo, ką man dar du čianai sudėt. Prasme, ką čia dar, kad būtų naudinga mums pažiūrėti, tarkim, kam aš nu, tarkim, man yra naudinga pažiūrėti, kiek turiu hoje, ta prasme, kad aš žinočiau, ar man jau išsenka hoje reikia dar jų papildyti, ar žinočiau, ar man reikia papildyti eksų, ir aš žinočiau, ar aš jau galiu dar gamintis pulsar bloku, tai reikia minišio turėti. Nu, žinoti taip pat kalbosumas, tai aš noriu mums reikia pripilinti pilną deep storage unitą, tai tiesiog noriu matyti, kiek dar trūksta. Paskui goldą, aš dabar labai reikia, aš turiu vėliau daug goldo. Paskui deimantai. Paskui kvarcas, mums reikia visi, kad žiūrėkau, mes nepasidarytum kvarcas. Ai, be to, kas susijęs su kvarcu, tai nežinau, rodžiu, bet... Žiūrėjau, keliuką pasidariu gražu, ne? Pasidariu skamelyną. Žodžiu, nežinau, rodžiu, ne, bet pasidariau, žodžiu, kiečiausią diską. Kaip čia šitas yra. Pasidariu kečiausią diską ir buvo paėdys, kad man iš karto prisipildė ir ten buvo tik 2000 itemų. Tai ką aš turėjau padaryti, aš turėjau pasidaryti šitą daiktą, kurį aš pirmą kartą pasidariau, net nežinau ką jis daro, bet žodžiu, šitą galiu išimti iš bet kokio disko daiktą ir tiesiog įdėti kitus diskus. Tai kažkas žodžiu tokio, okei, kebra. Gerai. Prieš žinant drakoną mums reikia pasidaryti kelias daiktus. Pirmiausia, mums reikia angel blokum, tai okei. Man atrodo, jie šitai gaminti, jep. Mes jas galim pasigaminti, keičiam reikia. Pasigim, jos turi, plunksų nebėra. Plunksų, ką mes galim pasigaminti plunksų, kaip yra mes. Oh yeah, turim plunksų. Okei, taigi, taip pat dar mes galim, nežinau, mums nereikia maišų, man atrodo, kom dar čia ką reikėti. Man kaip ir nieko... Reikia blokų, mes turim blokų, atrodo mes turim pagrindinį maišą, ten turėtų būti blokų, taigi ten nėra bloko, kaip visada reikia turėti blokų. Okei, taigi kebra, kur mes dėsim portalą? Mes portalą dėsim fucking kažkur. Net neįsivizduoju kebra, kur kebabai yra labai gerai. Čia, kaip jums čia, kažkur atokiau, nes jokiam žinot negalim daug kebra, tai kur padam? Tenis turės ir būt, kaip yra, kur mes jį fangimą dėsim, tenis ir turės būt. Tai, jo. Galim padėsime šių netgi čia, va, papučia kažkur, va, taip, ne. Tai reikia kažkaip gal kokį vidurį netgi suras, nes mes jo kebra nudauš negalėsim, tai, jo. Pateikim kažkur, o čia, reiškia čia vidurys, ne. Ir tada čia va kažkur bus tasai, okei, dabar tada taip. Pastatom paprasčiausia tai tokį kaip ir, no, žinot. Svarbiausia yra statant kebra nesuklys, nes jeigu mes suklysim, ane, tai nudauš nebegalės ir reikės pelnumą rinktis dalykus, tai žodžiu. Kiekvieną blokelį mes dedam, fucking kebra, kiekvieną blokelį dedam, atsargiai, ane, fucking atsargiai, okei, kebra, taip, okei, dedam, viskas gerai, oh my god, gerai, aha. Aha, nice, gerai. Gerai, hebra, viskas yra kontroliuojama. Mes dar turim 3. Oh my god, tai tuoj veiks, tai tuoj pradės veikti ir mes tuoj geriausiame. Viskas, hebra. Nu ką, ar jis pasiruošė, hebra, šitam
šitam žygdarbiai. A fucking enda, hebra. Ar jūs pasiruošę? Oh my god. Nu ką? Ką, šokam. Okei. Taip. Nu nieko ypatingo šnais nebus, tiesiog nužudysim mėlyną drakoną, bet žodžiu, šiek tiek dabar, kol krauna pasaulį tolimesnį planą, kaip ir pasakyti. Žodžiu, nužudom mėlyną drakoną. Nu, mano svarbiausia buvo nukeliauti endą pagrindę. Tada. Oh my god, kebra. Mes endę gerai, dabar nepasakosiu, einam pažiūrėti, kas čia gera po galais. Oh my god, kas čia. Ender Dragon, Ender Dragon. Eit! Jūs matėt? Iš vieno hito tiek damedžo. Oh my god, kebra. Šitas kardas iš vieno kirčio eina šikt. Oh my fucking god, kebra. Šitas kartas tiesiog labai greitai iškapos. Ir mes gavom netgi tų pagrindai iš tikrųjų nekirst, bet aš nežinau, gal ir norėtų iš tikrųjų jų iškirst šiek tiek. Tai jo, dabar mes galim netgi iškapoti šiek tiek. Dar kebra, aš jums norėčiau papasakot kelis dalykus, bar kol kapuosiu, tai vis pirma. Noriu papasakot, ką mes darysim turiu, tai mes toliau, mes eisime su tokiu modu, kaip, tai matysit, Draconic Revolution. Žodžiu, mes pasakysim tokius OP dalykus. Ir žodžiu, tas modas yra OP tame prasme, kad ten yra labai daug stuff. Nu, ne tai, kad daug stuff, bet labai vertingų ir naudingų stuff. Tiesiog endgame stuff. Mes ten pasakysim patį kečiausią tool ir patį kečiausią kardą, turbūt. Nu, aš nesu dar tiek daug, nežinau, dar tiek daug, bet žiūrėk, bus žiūrėkėtas toolas, žiūrėkėtas kardas bus. Abudu viename ta prasme. Ir tam hebra reikia nužudyti daug ender drakono, tarsi mes žudysim ne vieną ender drakoną paskui. Mes žudysim kietesnį drakoną už ender. Žudysim chaos drakoną, man atrodo, ar kažką tokio, kažkas tenais geresnio bus. Jis bus dar stipresnis, ten, tarsi mes žodžiu, tie drakonai jau bus labai daug. Mes jį žudysim, nu, turbūt greitų metų, kai mes labiau eisim su drakonimu. Jis, kad jį nuėti, reikia nuėti 10 tūkstančių. Ir da, žiūrėk, reikia nuėti 10 tūkstančių blokų. Jis būna kas 10 tūkstančių blokų. X arba Y. Ne, X arba Z. Aš jis reikia taip tiesiai eiti. Žodžiu, pamatysit ten nieko sunkaus, iki jo nusigaut. Bet tam modui, kad pradėt kažką daryt OP, reikia mums labai daug energijos. Reikia, man atrodo, 200 tūkstančių tų energijos vienetų. Tai mums, ir jų reikės, tarsi, nedaug. Jų reikės daug. Tai mums reikės reaktorių, tai kitą epizodą aš kartu paskui mes darysim reaktorius. Dabar mes tiesiog paimkime ir turėkime šitą mielą ender drakoną. Žinau, kad galime pasakyti pačiam, tiesiog turėti savo drakoną kaip ir, bet na, aš nemoku, teks išmokti turbūt. Tai kol kas daryt mes savo drakoną neturėsim, bet come on, yes, viskas kebra. Išrankykės, va, išrankykės. Aš noriu paimti drakoną išrankykės, ta prasme. Kaip būtų, išrankykės drakoną išrankykės? Ne, gerai. Dabar ką? Išrankykės drakoną. What? Come on. Come on. Nu, duok 5, duok 5. Viskas. O. Dajam 5 drakoną ir jis numirė. Va. Brofest. XP. What? Ne. Fuck, dude. Taip. Kas čia yra? Tai jums turbūt įdomu, kas yra čia. Tai aš pirmiausia apsidrausiu padėdamas. Oh my fucking god. Padėdamas šitą bloką. Dėl to, kad aš tikrai nenoriu, kad mes prarasime šitą daiktą. Tai kas yra čia? Čia yra drakono širdis, tai yra iš Draconic Revolution itemas. Ir žodžiu, ką jis dabar daro, aš taip pasakau, jis toj nukris. Tai šitas dalykas, iš jo mes gausim Awakened Draconium Ingot. Tai su vienu šitu, man rods, galim gauti, net nežinau, tai pasakysiu, kiek galim gauti yra. Galim gauti 4x9, tai 36 šituos ingotus su vienu šituo, ne? Ir jį gaudin tik tada, kai nužudai ender drakoną. Reiškia, mes galim kol kas 36 ingotus. Jeigu norim gaut daugiau iš tų širdžių, mums reikia, yra keli būdai. Pirmas, prikelti drakoną
antras, nugalėti Chaos Drakonų yra du tokius. O tų Chaos Drakonų kaip yra nesibaigiančiai. Tai, jo, bet dar, kad iš jo gaut šitos aveikinę drakonį mingutus, mums reikia dar keturių šitų, tada reikia dar užčaržinti, kas kainuoja po 200 tūkstančių energijos vienetų. Tai ir iš to mes galime pasiimti tokius dalykus, kaip pavyzdžiui, Draconic Sword, kuris yra žiauri kietas dalykas. Ir dar kiečiau mes galime pasiimti Draconic Staff of Power, tai... Oh my god, kebra, mes prie to artėjom, bet vis pirma dabar reikės iki šitų labai daug energijos, tai mes kitaip sutrysime reaktorius, bet oh my god, kebra. Aš vakiam žuvau endermenus, o, underheadai, jis man reikia underheadų, kuris ne, ten kažkam reikia, man atrodo, underheadų, bet aš tai visinu ką. Ai, tam tik ir charge'ių tenais, iš tolo. Žodžiu, aš nenoriu skris dabar dar prie šito Chaos Drakono, dabar šitiek apie šitą Chaos Drakoną ir ką mes darysim toliau. Žodžiu, Chaos Drakonas, what the fuck, nėra lengvai nužudyti, ta prasme, patys kristalai, kai jos nukrent, jie kert labai daug. Bet žodžiu, mums reikės dabar būti, yra toks enchantas, tai yra last stand enchantas, kuris vietoj gyvybį naudoja XP, reikia, kad mes turim tarkim 100 XP, mes esame kaip ir beveik nemirtingi, nes tiesiog, XP yra kaip ir gyvybės, kažkas panašaus, tai mums reikės gauti last stand enchantą, tai mes turime kaip ir dabar normaliai XP, aš nežinau, ką man atrodys, kad mes tik bandysim gauti tą enchantą, bet jo, taip pat dar primenu, kad komentarus galėt parašyti, ką čia įdėti, kad nepamirštumėt, kas dar žiūrit, okei, okay, tai fucking turim šitą daiktą, tai mum, kad gaut, mum reikia pirma gaut šitą, kad gaut prie viskas su drakonim, o juos reikia gaut, reikia krušėti Enderstone, kažkokio palaukti, reikia, fucking, palaukti, nelabai prisimenu, tiesiog, tarkim, kur yra, krušt, Ender, and stone, mes iš jo va galim gauti, va man galim gauti draconium ore ir iš jo galim gauti ją draconium ore gravelį ir man atrodo, kad tarkim palaukam jį mes galime iš hammerinti į draconium ore jo galime ok, bet, ta prasme, pagalvojus, kad... Žodžiu, mes tai galime iškėpti ir kaip gaut drakonimo ore, bet dalykas yra ne tame. Dalykas yra tame, kad mums dabar reikia daug šituos energijos, tai aš jau pasiruošiu. Aš mačiau creeperį, aš tikrai mačiau creeperį, aš prisiekiu, aš mačiau creeperį kažkur. Va, jis ten yra creeperis. Čia yra fucking creeperis. Ne. Oh my fucking god. O my god, negu pašalį. Žodžiu, aš jau pasidariu vietą reaktoriams, kurią mes darysim kitą epizodą. Čia bus vieta reaktoriams. Ok, tai dabar aš dar noriu gauti enchantą. Pabandyti jo, noriu pabandyti gauti enchantą, tą last standą. Užsidėsim ant... Pala. Tuoj. Drakonija. Jie kainuoja. Man reikia šitą daiktą. Man jo taip reikia, kepra. Pala, chem attack damage. Chem 2. Koks šūdas tas kardas, aha. Šiaip jis geras, nes jis gera daug iš karto. Ai. Žodžiu, aš noriu pasigaminti šitą ir ant šitą uždėt last standą, nes mes kaip galim pasigaminti šituose, ne? Mums reikia štai papilnamo drakono, ar negalime mes. Pala, 4, asim, 4. 4. 4 plus 6, 10. 15. Iškis tam reikia daiktų, reikia 15. Nu gerai, pasigaminsim. Aišku, ar šitas žinais yra, ne, nu. Yra toks reikia disenchanteris. Mums reikia tokio daiktų. Nes tada gais mes disenchanter. O, yra labai gerai. Oh my god, ir jam reikia fucking. Jam fucking reikia draconic core. Žodžiu, dėsi man šitą, tada reiškės mes kol kas. Tai, okei, mums dabar reikia, o mums reikia knygų. Bet tokį, prie mes galim pasakyti protection visas knygas, ta prasme, žiūrėkit protection 4. Mes galim tiesiog visus dėti protection 4, fucking easy, tai. Jo, ta prasme, jūs pažiūrėkit, ane, turim va.
Parašom protection. Oh my fucking, kiek čia yra? Protection. Ir... Oh my god. Enchanted. Gerai. Tada taip. Experience. Va, va. Taip va. Im efficiency. Diamond. Gerai. Pala. Ok. Taip. Ok, tai dabar tiesiog tau uždėsim dar iki knygų. Dar iki knygų, dar iki knygų, kebra, tai... Oh my god, mums reikės tokių knygų gauti. Ai ne, mes galim, žiūrėkit, va. O, mes kiek daug knygų galim gauti. Iš karto, va. Va, iš kai knygų biški gaila šiaip lentynų. Bet gerai, viskas yra. Taip. Mums reikia paraut Last Stand Enchant. Ir aš net neįsivizduoju, kaip jį paraut. Man yra toksai, tu prasme, dalykis, kad aš net... Ne, hebra, ne taip reikia daryt. Hebra, ne, aš apsigalvau. Mes darom ne taip, aš jau surim durnus. Žiūrėkit. Mum reikia fucking labai paraut dabar šitą, va, šitą daiktą, žiūrėkit. Mum reikia pasimti sieve. Gerai žodžiu. Taip, sieve. O, turim tris sieves. Mum reikia vieną, aišku. Žiūrėkit, nu vieną reikia. Žodžiu, biškį lagą pusėne. Bet mum pagrindę, mum taip... Mum kiaurą reikia, mane. Ko mum reikia? Mum reikia drakonimo. Ne. Mum reikia, taip, mum reikia konduitų, mum reikia štūgėje, visinkim iš kurių, visinkim ir tų, nes aš nežinau, kurių reikia, tiesą pasakęs. Be to, 100 gaminam, 100 gaminam, ok, kad turėtume adičiai. Tai, mum dar reikia emei kabelių. Važiuojam dabar mes kažkur, kur būtų idėja šitą visą kažkaip, gerai, taip, čia kas čia yra, reikia pradau skylę. Ai, čia gal kažkur nelyskim čia. Čia paslykim kažkam kitam čia. Taip, važiuojam, važiuojam. O, man atrodo, žinau, kur būtų gerai, pala. Žinau, gerai vietą čia, čia bus gerai vietą čia. Ne? Važiuojam, lipa, va, čia tada tas tarps, va. Va, man, va, kaip tik kažkam nedideliam, tokiam kaip visas drakonį modas. Gerai, hebra, aš čia po daug kančių pasistatiau šitą visą dalyką, tai prasme, pasidariau čia, sudėjau visus tos, tenais, energijos ir moja kabelius, tenais, žodžiu. Dabar beliekat, tenais įdėti crushed endstone, ar jau viskas veikia, palaukit, crushed endstone. Ir jis jau turėtų mum judėti tenais, jis nejuda. Ajo, mums reikia įdėti pirmą. Ir dabar, kai mes įdėsim, jau turėsim pradėti gaut drakonijų. Tai, bandom. Kodėl taip lėtai daro? Fucking rimtai. Vėl taip lietai. Keista, keista. Nu, bet tiek to žodžio, dabar jeigu mes įdėsim, turėtų viskas pradėti kaip ir veikti. Jep. Ir dabar einam pažiūrėti, ar kažkas kaunasi. Ir tai mes matysim. Taigi. Krušėt. Oi, ne. Yra. Taip, ir mes gaunam šitą, ir mes turėsim pasidaryti drakonijo. Nors kitą epizodą mes, aišku, darysime reaktorius, tai jo. Jo, tai šiame epizodui tiek. Kitą epizodą, kaip jau sakiau, darysime reaktorius. Šį epizodą nužudėm Ender drakonas, taigi jo, su jumis buvo Nintis Gaming ir laukit kitą epizodą.